Ketvirtadienio vakarą Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje startavo jubiliejinis 20-asis Plasta sostinės krepšinio lygos čempionatas. Sezono atidarymo rungtynėse susigrūmė savo aikštėje žaidę nugalėtojų titulą ginantys Mykolo Riomerio universiteto studentai bei po 2 metų pertraukos į lygą grįžę Vilniaus kolegijos krepšininkai. Susitikimą geriau pradėjo svečiai 9-2, tačiau netrukus aikštės šeimininkai atsakė spurtu 14-0 ir ilgam perėmė susitikimo vairą į savo rankas. Apskritai, iki pat didžiosios pertraukos Vytauto Poteliūno treniruojami Mykolo Riomerio universiteto studentai lyg iš natų žaidė puolime, neturėjo bėdų gynyboje, tad įpusėjus dvikovai turėjo triuškinamą 16 taškų pranašumą – 49-33. Vis tik Vilniaus kolegijos studentai neketino kelti baltos vėliavos. Po didžiosios pertraukos pagyvinę žaidimą bei išsitraukę savo toliašaudę artileriją, svečiai užliejo varžovus tritaškių lietumi ir per 10 minučių surinkę net 36 taškus, išsiveržė į priekį 69-65. Kaip ir dera, lemiamame kilinuke aikštėje užvirė tikras nervų karas. Atsibudę Mykolo Riomerio universiteto studentai ketvirtį pradėjo spurtu 7-0. Svečiai nenuleido rankų ir iki pat pagrindinio laiko pabaigos žengė koja kojon su savo kolegomis. Tačiau to pergaliai buvo maža. Svarbiausiamis susitikimo akimirkomis Vytauto Poteliūno auklėtiniai parodė čempionišką charakterį. Pataikė keletą itin sudėtingų metimų ir nuaidėjus finaliniai sirenai išplėšė sudėtingą pergalę. Rezultatu 93-88. Nugalėtojų gretose rezultatyviausiai žaidė Modestas Gylys, pelnęs 20 taškų, Edvinas Jazukevičius 11 atkovotų kamuolių, Rokas Jukonis ir Ignas Ryla į savo sąskaitas įsirašė po 15 taškų. Vilniaus kolegijos ekipoje sunkiai sulaikomas buvo Laurynas Kirlys, įmetęs 27 taškus. Jam neblogai talkino Matas Budginas, surinkęs 19 taškų. Įdomu tai, kad šios dvi komandos pirmąsias sezono rungtynes žaidė ir 2012-2013 metų sezone, o dvikova irgi pasibaigė 5 taškų persvara. Tiesa, tuomet rezultatu 70-65 savo pranašumą įrodė Vilniaus kolegijos ekipa.